Augustė, papasako, kodėl reikia gerti pieną? Nes labai sveika. Kodėl sveika? Nes man patinka. Tau patinka pienas, taip? Jeigu gertum pieną, tai būtum, visi vaikai būtų sveiki ir stiprūs. Vaikai, papasakokit, ką reikia daryti, taip, ką įdėti, kad pieno kokteilis būtų labai labai skanus. Braškių, ledų, pieno, ko dar? Bananų, apelsinų. O reikia su obolių. O ką toliau reikia su pienu daryti? Reikia sumaišyti ar ne viską? Reikia. Taip. O kaip reikia gerti paskui? Su šiaudeliu. Su šiaudeliu. Ir kokteilis tada bus koksai? Skanus. Nors skanu vaikui.